Sveiki! Lankysime šioje mažai lankomai šalyje, kuri ką tik atsidarė po karą. Turistų čia bus labai mažai, žmonės daugybę metų jų nematė. Turėsime daug kontaktų su jais, ragausime skanių patiekalų, žiūrėsime civilizacijos likučius. Būtinai pasilikite! Keliauju į Siriją, šalį, kurią daug metų siaubė pilietinis karas. Ir šiuo metu atveriant sienas turistams, radau tinkamą progą čia apsilankyti. Keliausiu po senąjį 10 000 metų istoriją menantį Damaską, domėsiuosi jo turtingų kultūrinių paveldų, vyksiu į šiaurę, karo nuniokotomis teritorijomis link Alepo miesto, kuris garsėjo susirėmimais su įsiskovotojais. Aplankysiu daug senovinių miestelių ir tvirtovių, o taip pat parodysiu jums šios šalies gyventojus, kuriuos pamatę negalėsite patikėti, kad dar yra tokių žmonių pasaulyje. Matote Sirijos pasienis, muitinė. Atvykęs į Siriją visų pirma išsikeičiu pinigus. Čia stambiausia kupiūros vertė 1 euras. Todėl visur matosi sukrautos didelės rietuvės pinigų, kurių krūvelę priglaudžiu ir pats. Nu va, išsikeičiau. Turtingi. Kiek milijonų? Dedu šimtinę į pasą ir paduosiu muitininkui, kad gauti vizą. Atvykau viešbutuką Damaską, toks jaukus, nedidukas, gražiai sienas apaugę, raštais išpuoštas, gražus kambarys. Va, ne taip va. Bandom. Lithuania. Where are you from? Lietuonė. Žiauriai skaniai. Ir viduj kaip skanu dar. Dar viduj kondensuotas pienas, man atrodo. Nu, čia svorio priaugsiu Sirijai. Pasaga. Čia gamina tradicinius natūralius ledus. Pirmą sukapoja išsirinktus vaisius ir saldumynus į labai smulkius gabalėlius, po to paskirsto masę ant įšaldyto padėklo. Sušalus masę gražiai viską nuima ir suridenė į ritinėlius, pateikia vaflyje. Ragausim dar saldumynų vietinių. Žiūrim. Nežinau, ko čia pridėta. Atrodo skaniai. Į kažkokį blinelį. Sūris turbūt įdėtas, pistasium užtarkuota ir apipylė dar cukraus sirupu. Atėjau kavinę, yra pasakų sekėjas. Pasaka vieną pasaką iš arabiškų naktų. Gerai sėdė, tai pasaka net trenkia su lazda. Pasidėsiu, pasiklausysiu kažką. Gera atmosfera. Pasakotojas pasakoja pasaką.
Kaip senovės Sirijoje. Ragausiu sirietišką kebabą. Štiena atrodo gražiai, didelį, už 1,50 €. Bandom. Kebabas atrodo gražiai paskrūdintas. Šiaip labai skanus. Ir aromatingas. Matote, kaip kavinukės darbuotojas įkaitina žarijas skirtas kalėnams rūkyti. Labai gražiai kavinė. Ir vidur, ir lauke. Raštai, plytelės mėlynas. Tradiciniai. Ragausiu naują stiliaus patiekalą. Dar Sirijoje tokio nevalgiau. Vištiena džiūvėsėliuose ir gruzintų bulvių. Bandom seilę trykštą iš tikrųjų. Labai sultinga. Ir traški, ir sūri, ir rūgšti, ir šiek tiek saldi. Geras patiekalas, visiškai kitos negu valgiau visus kitus šiandien. Einam pasivaikščiosim po vietinį turgų. Čianais gyventojai gamina rankdarbius. Visokiausius muzikinius instrumentus, kilimus, audinius, dėžutės, kurios labai populiarios Sirijoje. Damaskas šalies sostinė ir antras pagal dydį miestas po Alepo. Turi 2 milijonus gyventojų, nors neoficialiais duomenimis per 6 milijonus. Nuo seno tai yra svarbus prekybos centras, kuriame parduodami džiovinti vaisiai, vynas, vilna, šilkas. Čia taip pat gaminami plieniniai kardai, pasižymintis ypatingų kietumu ir atsparumu. Taip pat prekiaujama figomis, migdolais, kitais vaisiais. Išvystyti amatai šilko, odos gaminių, aukso ir sidabro, medinių ir varinių apyrankių. Tai labai senas miestas, kuriame gyvena jau maždaug 10 000 gyventojų. Įvairių laikų priklausė ramėjams, graikams, romėnams, turkams. Šiaurinė ir rytinė Damasko senamiesčių dalis yra apjuostos gynybinėmis sienomis. Iki šių dienų yra gynybinėse sienose miesto išlikę vartai, iš kurių seniausiai yra pastatyti romėnų valdymo laikais. Arabiškai miestas vadinamas Dimash Ash-Sham. Ash-Sham išvertus arabų kalbos reiškia šiaurė. Sirija arabiškai yra vadinama Bilad Ash-Sham, šiaurės žemė. 75% Damasko gyventojų musulmonai sunitai. Teigiama, kad Damaske yra daugiau nei 2000 mečečių, iš kurių žymiausia Omajedo mečetė. Yra keli krikščionių rajonai – Bab Tauma, Kasa, Gasani. Šiuose rajonuose dangun kyla ne tik mečečių minaretai, bet ir bažnyčių bokštai. Esu turgelėje, kur žmonės užsiema rankdarbiais. Čia matot, gamina įvairiausius muzikinius instrumentus, kitur papuošalus, audinius audžia. Viskas daroma rankomis. Einam pasivaikščiosim Damasko gatvėmis. Pasižiūrėsit, kiek judesio, kiek žmonių. Visur vyksta prekyba. Pamatysite, kokie žmonės draugiški. Tikrai visi pakalbina, paklausė, iš kur esu. Daug veiksmo, daug žmonių. Triukšmo. Ragaujam. Pyragas. Sūris. Neblogai atrodo, ne? Ir sūris atrodo skaniai, ir pyragas.
labai skanu. Saldus pyragas su sirupu. Viršui pasaldina sūrų sūrį. Geras patiekalas. Kaip miela, ne? Berniukai gėlytės pardavinėja. Kaip apsadai? Balioniukus. Senasis. Okay. Geras berniukas, gali bėgti. Čia yra viena seniausių ledainių pasaulyje, kur ledus gamina rankomis. Ragaujam ledų. Rankomis daryti naminiai pistacijų ledai. Labai skanu, žinokit. Cukraus nedaug, jaučiasi pistacijos. Atėjau į hamamą, gerai nusitrinsiu tradiciniam damaskietiškam hamame, pirtyje išsikaitinęs, turėtų būti labai įdomu. Pasiruošiau hamamui, perengė rankšluostukų, lendam gilyn. Sėdėsim dabar, reikia gerai įkaisti. Gerai užkaitam, jau karšta, garinė, karšta, visas šlapės, raudonas, tenai vyručius. Trina gerai. Tai yra kempėja kaip švitrinė boka. Hamamas yra pirčių tipas, būdingas arabų šalims. Šimtmečiais hamamai buvo šių šalių kultūros dalis. Tradiciniuose hamamuose galima rasti 3 kambarius. Vieną karštą ir gaubiamą dūmų, skirtą kaitintis, kitą šiltą, kuriame šveičiamas kūnas ir trečią kiek vėsesnį. Todėl idealiai tinkantį atsipalaiduoti. Hamamai taip pat siūlo ir kitas papildomas paslaugas, įvairius masažus ir įvyniojimus. Didesni hamamai yra suskirstyti į atskiras vyrų ir moterų dalis. Mažesni savo ruoštų abiems lytims tiesiog paskiria skirtingą dienos laiką. Hamamai buvo sukurti remiantis senovės romėnų pirčių pavyzdžiu. Juos irgi dažniausiai puošia kupolai, kolonos ir įtaigus marmurinis vidus. Senovėje musulmonai hamamus traukdavo norėdami apsišvarinti prieš maldą, todėl jie būdavo statomi šalia mečečių, o moterims hamamai būdavo labiau bendravimo vieta. Kaip naujai gimė šitą? Dabar numaudžiu. Čia su vyručiais dabar. Welcome to Syria. Damascus. Damascus, very nice. Yes, very nice. Best hamam in Damascus. Welcome. Thank you. Kokį vyrai smagiai leidžia laiką hamame, ne? Su dainom, jie kalba malę nieko, tiesiog. Taip linksmintis. Vėl mus perišo. 3 kartą vysiklus pakeitė. Pala. Iš rankšluosčių dabar jų. Tokias viskas. Sėdėm, ilsimės. Sėdėm čia būtų kaip vaikai kokie. Šokinė apliktis. Suvystyti gražiai. Šokran. Čia mūsų trinėjas. Atrengėjas. Thank you very much. Šokran. Thank you. Atėjau vieną didžiausių Umayyad mečečių Sirijoje, Damaske. Pasižvalgysim viduje. Omejadų mečetė. Dar šimtmečiais iki arabų užkariavimo dabartinės mečetės vietoje buvo statomos šventyklos Aramo Damasko karalystės laikais 10 amžiuje prieš Kristų. Čia stovėjo šventykla Ramėjų perkūno dievui Hadadui. Romėnų laikais vietoje Hadado šventykloje buvo pagerbiamas Jupiteris. 400 metais Jupiterio šventykla pertvarkyta į Švento Jono Krikštytojo baziliką. Pasakojama, kad čia buvusi palaidota Švento Jono Krikštytojo galva. Bazilika buvo Damasko vyskupijos centru. 634
metais Damaską užėmė arabai, o pradėjus valdyti Omejadų dinastijai miestas tapo kalifato sostinė. 706 metais kalifo Valido nurodymų bazilikos vietoje pradėta statyti mečetė. Iki tol pastatą naudojo tiek krikščionys, tiek musulmonai. Bazilika buvo sugriauta iki pamatų, o vietoje jos pradėta statyti grandiozinis statinys. Istorikų teigimu statybos kainavusios 1 milijoną dinarų. Statybose dirbę persų, graikų, indų, marokiečių darbininkai, viso 12 tūkstančių žmonių. Mečetės statyba baigta 715 metais valdant kalifui Suleimanui. Omejadų mečetė, kitaip dar vadinama Didžiąja Damasko mečetė, yra viena didžiausių mečečių ir viena seniausių pasaulyje religinių vietų, kur apeigos vyksta iki šiol. Šalia mečetės yra garsaus karvedžio Saladino mauzoliejus. Šimtai tūkstančių musulmonų šiitų kiekvienais metais aplanko Zajabindo bin Ali kapą. Vyrai atskirai meldžiasi ir moteris. Atitvertas kitoje pusėje. Nusipirkau granatų su apelsinais maišytų sulčių. Labai skanios. Saldžios ir granatus jaučiu viską. Manoma, kad Damaskas yra vienas seniausių pasaulio miestų. Gyvenvietė dabartinio Damasko vietoje gyvavo jau 4 tūkstantmetyje prieš Kristų. Miestas minimas tarp Egipto nukariautų kraštų. 15 amžiuje prieš Kristų molinėse El Amarnos lentelėse. 10 amžiuje prieš Kristų Damasko karalystės sostinė vėliau priklausė Sirijai, Babilonijai, Persijai, Aleksandro Makedoniečio valstybei. 4 amžiuje prieš Kristų Damaskas atiteko Seleukidams, po to užimtas romėnų, nuo 4 amžiaus pabaigos priklausė Bizantijai. 600-aisiais užkariavo arabai, 600-ųjų pabaigoje Omejadų kalifato sostinė, artimųjų rytų politikos, kultūros ir prekybos svarbiausias centras. 1125 metais užkariauti Damaską nesėkmingai bandė kryžininkai. 1260 Damaską užgrobė Egipto mameliukai ir 19 amžiuje įvyko žydų ir krikščionių žudynės. Per Pirmą pasaulinį karą Damaskas buvo artimųjų rytų regiono Turkijos karinės vadovybės būstinė. 1918 metais Damaską užėmė Jungtinės Didžiosios Britanijos, Prancūzijos ir arabų pajėgos. Vėliau tapo Sirijos sostinė. Matote, kaip atrodo senasis žydų namas su baseinais, labai gražiai paaugintas, išpuoštas. Čia biesiniai buvo apsilankęs ir Bredas Pitas su Angelina Jolie. Nežinau, kas čia. Kaip riešutų sviestas, skystas. Turbūt migdolai kokias puškė. Tik tai nesaldytas, labai kartus. Welcome to Syria. Bye. Yes, all right. Where are you from? Litvanija. Lithuania. Nice to meet you. Nice to meet you.
Visi patiekalai labai skanus. Šitas vienas skaniausių man. Ir daug daržovių visokiausių trintų. Prieskoniai ir gaivų, ir aštrų. Ir dar avienos kotletas. Labai sultingas, labai skanus. Aštrokas su pipirais. Tas patiekalas gardžiai atrodo. Vien sūris, padažiukas ir visokiausių bulvių, šampinjonų ir mėsytės viduje. Rankas įžirbo kaip bankomatė. Matote, kiek šviežios duonos kepa ir visą eilę stovi žmonių jos nusipirkti. Gavau štai tokį blyną dovanų. Vau, ragaujam. Vėlgi, labai skani. Ką tik iškritus iš pečiaus. Visokiausių sulčių galima įsispausti. Kainas labai geras. Nekainuoja 1 eurą stiklinė. Ragausiu sulčių. Kadangi derlius granatų, tai labai skanios būna. Pasakiškos sultis. Reikės dar daugiau nusipirkti. Šiaip labai pigios. Kainuoja 20 euro centų už stiklinę. Pasaka. Nusprendžiau nusipirkti kaljaną. Bus labai faina turėti iš Damasko senoje kaljaną. Tai dabar susikomplektuosiu ir nusipirksiu. Bus nebrangus. Štai tokį susikomplektavau. Stiklas apdirbtas. Tada čia medinė dalis. Irgi medis. Ir vadinis vamzdelis. Labai gražus kaljanas. Ir kaina gera. Tik 30 eurų su supakavimu. Nu, kaip gražiai supakavo kaljaną, tai tašę keliaus su manimi į Lietuvą. Ragausiu dabar avienos tartarą. Malta mėsa, atnešė jogurtėlę. Tada į prieskonis pamirkom truputėlį. Įdomiai atrodo. Na, kai su jogurtu, česnakiniu padažu, prieskoniais tai labai skani. Konsistencija galėtų būti pjaustyta, ne malta, bet įdomus patiekalas. Ir duonelė Aš žinau, kad labai daug jaučiu. Dar karšta išsipūtus. Čia labai skanu bus. Duona tai visada nuostabi, žinokit. Dar kai tik iš pečiaus, tai burnoje tirpsta. Dar vienas patiekalas, tai yra trinti baklažanai su pomidorais, prieskoniais ant bulvių traškučio. Čia labai skanu. Labai gaivus patiekalas. Geri prieskoniai. Gardu. Na ir vienas skaniausių patiekalų, tai sultingos avienos šašlykas. Žinokit, burnoje tirpsta. Labai skanus, neperkeptas, sultingas. Mokas ir ruošti avieną. Pavalgiau vakarienę, reikia susimokėti dabar.
Šiek tiek pinigų. Kaladę tiesiog padedi. Ačiū, kad kartu apsilankėte Damaske. Tikiuosi perteikiau Sirijos skonius ir aprodžiau gražiausias vieteles. Sekančioje dalyje keliausime į visiškai kitokį Alepo miestą, kuriame prieš keletą metų vyko intensyvūs mūšiai. Maisto ten nebus, bet akis raips nuo vaizdų. Būtinai įsijunkite. Spaudžiam prenumeratą, varpelį priminimams ir iki.